Labą dieną, Mandolino akademijoje. Mano vardas yra Jumars. Aš esu iš Latvijos. Aš, kaip ir jūs, esu mandolinų fanatikas. Šiandien grokime vieną paprastą kūrinį. Tai yra populiarus valsas iš Latvijos, jau saulė ryt. Sol mažoras. Jūs jau žinote, mediatorą geriau turėti taip. Prieš taktis imame iš apačios. Toks muzikavimas yra šiek tiek nuobodis, todėl naudojame ritmo variacijų. Paprastai ir su variacija. Taip pat tremolo. Taip yra gera groti, kai esam ansamblyje su kitais instrumentais, bet ką daryti, jei esi vienas su šokėjais? Tada pabandyk groti ir melodiją, ir bosą, ir akordai.
Tai viskas šiandien. Sėkmės, susitiksime Zarasuose.